Darbas Širvintų savivaldybėje vietos žurnalistai primena kone karo lauką. Tiesiog, va čia va, trys kėdės yra ir, užstatyta. Va čia yra. Norint stebėti merės Živilės Pinskuvienės vedamus tarybos posėdžius, tenka glaustis prie pat durų atitvertame kampelyje. Kai moteris kreipėsi į žurnalistų sąjungą dėl netinkamų darbo sąlygų, iš merės viešai sulaukė replikų. Ar jūs telpate? Ar jums patogu? Na ir aš pasakiau, taip, man nepatogu. Kodėl jums būtent užkliuotas, ar telpate? Na, ne pirmas tik tai yra pabrėžiama. Čia grinai, vat aš liekna, o tu čia storulė, ką tu čia dabar? Moteris nebejoja, kad atitverta į ankštą kampą buvo dėl kritikos socialdarbiečiams priklausančiai merei ir vietiniai valdžiai. Pasak žurnalistės, po jos liudijimo vyriausiai rinkimų komisijai dėl balsų pirkimo per rinkimus Pinskuvienės naudai prasidėjo jos puolimas. Mero ataskaitos metu visuomeniai imama skaičiuoti, kiek kainuoja mano fotoaparatas, ir mano fotoaparatas, kuris šiandien skelbimų portaluose kainuoja iki 200 eurų, įvertinamas 5000, ne va čia aš labai turtuolė, su, na, vat vėlgi tas vaikų važinėjimas į mokyklą, neaišku, kodėl skaičiuojamas, ta prasme skaičiuojami netgi mano pinigai, kuo tai susiję su mano darbu, aš nesuprantu iš tikrųjų. Miesto valdančiuosius kritikuojanti žurnalistė tvirtina esanti nuolat juodinama Pinskuvienės dukrai priklausančiame laikraštyje. Taip pat moteris su dviem vaikais iškeldinama iš socialinio būsto, paskirto po smurto šeimoje. Į paviešintą problemą šiuo metu atostogaujantį Pinskuvienę sureagavo socialiniame tinkle. Suprantu, kad ramiai patostogauti nepavyks. Širvintų rajono žvaigždį Neringai Tuškevičiniai trūksta dėmesio. Belieka tik apgailestauti, kad žurnalistė kiekvieną žodį interpretuoja savaip, o į mandagų klausimą, ar su visa savo atsigabenta įranga įsitenka, sureagavo taip asmeniškai, tačiau tai, ko gero, tik gilesnė žmogaus vidinės problemos. Tam, kad būtų viskas tvarkinga ir patogu, buvo pasidėliota, kur galėtų būti vieta ir kur galėtų sėdėti netrukdomai, kad nekliūtų jų kameros ir panašiai. Šiandien užduokim šitą klausimą bet kuriam Lietuvos politikui, pradant prezidentę, baigiant premjeru, pabandykime aukštesnio rango, ar atvykę į bet kokį nors susitikimą ar posėdį, jeigu jie tokiam aptvarė sėdėtų, kaip jie jaustųsi? Seimo narių paklauskim. Atvykę į miesto, pavyzdžiui, šventę, rajoną, kurie yra išrinkti, vyktų koks nors gražus renginys ir žurnalistai, visi kiti žmonės gražiai būtų pristatomi, sėdėtų kur patogu, vipinėse vietose, o politikus nugrūstų kur nors į kampą, į aptvarėlį, ant dviejų, trijų kėdučių tyliai, ramiai kampelį pasodintų. Kaip jie jausiasi? Nusibodo tą vietinį. Kodėl nusibodo? Todėl, kad vieną ir tą patį ir rašo apie Pinskuvienį ir gyrė ją, kas iš jos ten yra. Tas Pinskuvienės nieko gero nematau. Na, sakyčiau, Širvintose tendencingai ta politinė tokia pusė yra. Kažkiek įtakojama. Yra, galima sakyti, merės laikraštis ir opozicijos laikraštis. Ir vieni kitus kritikuoja. Prieš kelias savaitės žurnalistė Tuškevičienė kartu su dar keliais valdžią kritikuojančiais kolegomis savivaldybės leidinyje buvo tiesiog iškirpti iš nuotraukos. Jie iš Pinskuvienės pašonės dingo arba virto baltomis dėmėmis. Žurnalistų sąjunga Seimui siūlo keisti įstatymus, kad už žurnalistų persekiojimą dėl kritikos grėstų reali atsakomybė. Pasak sąjungos pirmininko, ypač dėl valdžios kritikos, žurnalistai persekiojami rajonuose. Reporterė Kristina Ramanauskienė, Širvintos.